mus šiuo metu mūsų tai vadinamas baseinas varlinikas. Va, yra virvė, yra gelbėtojas mūsų, sėdi ten pasislėpęs ir gaudo visas varlytės, kurios atsiskiria nuo bandos. Va, ir varlinikas, sakykim, labai geros kokybės. Nemo varlinikas, Nemo. Nu va, žiūrėkit, kaip viena varlytė saugiai jaučiasi šitam varlinikė. Žiūrėkit, plaukia. Tad jinai gaudo virvutę. Jinai dar bando šiandien prieš srovę paplaukti. Va, pagavo virvutę ir mes tą varlytę dabar traukiam į krantą. Ant dugninės eikis varo. Akinkas! Labai raminant. Faina gamta Lietuvos. Vieną arklį jėgą varo. Vieną arklį jėgą. Vieną arklį jėgą. Čia yra basys Nemunas. Mums reikia bent jau va čia dar biškį paėti. Šitą peitrinti. Va, čia jau panašu. Valio! Pojūtis yra vienas šiandien. Tai buvo tobula diena. Kelis atradimus padarėm, kaip galima manevruoti su plaustu, kaip galima parkuotis. Turėjom biškį nuotykių. Buvo į šamą atsitrenkę ir kas buvo iššokęs. Į šamuką atsitrėkėm, puf, virklas, nėrėm. Labai įdomu, labai patika. Naujas sportas šaka. Mindaugas užsikrėtė šaudimų šlanko. Viskas. Šiaip jau nori namo važiuot, sako. Jau nori važiuot namo ir šaudyti. Tai va, šiandien laukia faina vakarienė. Žuvienė bus. Labai skaniai kvėt. Ir ilsėsimės. Ir turėjau ilsėsimės. Tai va, jungitės prie mūsų. Etapų mes dar turim 8. Visą vasarą plauksim, kas savaitę, ir priimsim, visus priimsim. Gaminam sriubą, ir nu viena tos slaidės. Tokias, bet ir... Oh.